Labadiena. Šiandien ieškosime atsakymą į mamos klausimą, kuri nerimauja dėl itin kuklaus vaiko. Labadiena. Bandžiau ieškoti kažkur kitai, kur galima būtų užduoti jums klausimą, bet nepavyko. Tad bandau rašyti žinutę. Turiu klausimą dėl dukrytės, kuriai 1,5 metukų ir prieš kokį mėnesį prasidėjo galvos nuleidimas. Tai yra sutinkant svetimus žmonės, kartais ir vaikus, arba atsidūrus svetimoje didelėje kompanijoje, visada sustoja ir nuleidusi galvytę stovi. Tas pats jei kas nors užkalina. Aišku, po kiek laiko jis įsidrasina ir pradeda tukti. Vis galvoju, kad kažką netaip darau. Stengiuosi nesakyti, kodėl kuklinėsi bendrauk. Aišku, svetimi vis pasako, kad oi, kokia kukli. Tad galvoju, kaip galėčiau padėti. Su tėčiu gyvenam išsiskyrę, aišku, ją dažnai lanko. Tačiau vis stengiuosi, kad kuo daugiau jį bendrautų. Jeigu turėtumėt laiko trumpam atsakymui, būčiau labai dėkinga. Jūsų vaikeliui yra tik tai 1,5 metukų. Ir tai, kad jie kuklinasi, yra visiškai normalu ir atitinka amžiaus tarpsnių ypatumus. Žinoma, na, mes mėgstame matyti vaikus, kurie drąsiai šneka, kurie nori bendrauja, tačiau reikia suprasti, kad iki mokyklinio amžiaus vaikas ir ypač iki 3 metų nebendrauja su tais, su kuriais nesijaučia saugus. Natūralu, kad namuose, ypač jau kalbantis vaikutis, nesustoja kalbėti, bet nepažįstamoje aplinkoje, žaidimo aikštelėje, kur yra naujų vaikų arba susitikus nepažįstamosius, iš karto slepiasi jums už kojų. Ar tai reiškia, kad kažkoks raidos sutrikimas? Nieko panašaus. Tai yra vaiko asmenybės dalis, tai yra amžiaus tarpsnių ypatumų dalis. Kai kurie vaikai naujose situacijose yra atsargesni negu kiti vaikai. Ir yra normalu, kad vaikas nesijaučia saugus besikeičiančiame pasaulyje. Įsivaizduokite vaikeliui, kuriam yra 1,5, 2, 2,5, 3 metukai, jam kiekvieną dieną yra naujovės. Tai pradeda lankyti darželį, tai atvažiuoja niekada nematyti svečiai, tai nuvažiuoja į kavinę, kurioje niekada nėra buvęs. Dėl to, kad jų pasaulis plečiasi neįsivaizduojamu greičiu, natūralu, kad vaikas nori šiek tiek atsitraukti ir sustoti. Net nepaprastai savimi pasitikintis vaikai stabteli ir atsitraukia, kai susiduria su nepažįstamaisiais arba atsiduria situacijose, kuriuose dar niekada nebuvo atsidūrę. Pavyzdžiui, kodėl vaikai bijo nepažįstamųjų? Visų pirma, mes vaikams turime lūkesčius, kaip jie turi elgtis. Mes norime, kad užmegztų akių kontaktą, norime, kad šypsotųsi, norime, kad kalbėtų, norime, kad dainuotų ir grotų visiems. Nieko panašaus. Įsivaizduokite, jeigu jūs sutiktumėte 3 kartus už save didesnį milžiną, kuris pasilenktų link jūsų ir dar sakytų, oh, koks tu nuostabus, ar ne, visaip jūs liestų ir niurkytų. Na, turbūt jūs nepultumėte bendrauti su tuo milžinu ir apsikabinti jo ir sakyti, žinoma, eime pažaisti. Ne kitas dalykas, kad dabar mes vis dažniau mokome vaikus nekalbėti su nepažįstamaisiais, tai natūralu, kad vaikas ir nekalba su nepažįstamais žmonėmis. Kaip mes galime vaikui padėti, tai iš pradžių parodykime, bendraudami patys su tuo žmogumi, kad su juo yra saugu bendrauti. Taigi pirmas dalykas, kurį reikia daryti, tai nepristatyti vaiką tam kitam suaugusiam, o mums patiem šiek tiek pasikalbėti. Kai vaikas pamato, kad jūs jaučiatės patogiai ir saugiai su tuo žmogumi, tai ir vaikas jausis saugiau ir išdrįs kalbėti. Paskatinkite vaiką pasisveikinti, bet jeigu vaikas nenori, jo nespauskite. Vėliau galite pasikalbėti apie tai, kad na, mes paspaudžiame ranką susitikus žmonėmis, mes prisistatome, jūs galite tą žaidimą žaisti su vaiko minkštais žaisliukais.
Ir net tada, kai jau vaikas puikiai žaidžia šitą žaidimą su lėlėmis ir minkštai žaisliukais, dar visiškai nereiškia, kad jis taip pat elgsis ir su nepažįstamaisiais. Pirmas dalykas ir pirmas tikslas, kurį galite savo išsikelti, tai tai, kad vaikas užmėgs akių kontaktą ir nusišypsos. Augdamas jis, na, plės ir savo komforto ribas. Vaikai taip pat jaučiasi nesaugus žaidimo aikštelėse, kuriuose yra daug nepažįstamų vaikų. Kartais vaikai net neina žaisti, jeigu pamato nepažįstamųjų. Kodėl? Na, įsivaizduokite save, įeinate į kambarį, o ten nei vieno pažįstamo žmogaus. Visos socialinės situacijos yra nenuspėjamos, galite pasijusti juose nesaugiai. Ypatingai, kai kalbame iki mokyklinio amžiaus vaiką, jam reikia nuspėjamumo, jam reikia saugumo, jis bijo būti atstumtas, lygiai taip pat kaip ir mes visi, taigi šitos situacijos kelia stresą. Vėl pradedame mažais žingsneliais. Jeigu vaikas nenori pats drąsiai eiti, eikite kartu. Jeigu matote, kad gali užmėgsti kontaktą su vienu vaiku, užmėgskite kontaktą su vienu vaiku. Kai vaikas išdrįsta, paleiskite ranką, tegul jau vienas eina nuo taško A iki taško B. Kartais galite jūs įsikišti į situacijas, kaip pavyzdžiui, vienas vaikas metė kamuolį, kamuolys nuriedėjo, atriedėjo netoli jūsų vaiko ir jūs pasakote, paduok kamuolį tam berniukui arba tai mergaitei. Jeigu vaikas nedrįsta, tą galite padaryti jūs, taip parodydama ar parodydamas, kad tokios situacijos yra įmanomos. Vaikams yra nepaprastai svarbu rodyti tos socialinius įgūdžius, kuriuos jau turime mes. Ne tik tikėtis iš vaiko, kad jis elgsis tinkamai, bet visų pirma elgtis tinkamai ir mums patiems. Kartais vaikai tiesiog prilimpa prie mūsų tokiose situacijose kaip koncertai, vestuvės, laidotuvės, šventės. Dėl to, kad tokie dideli susibūrimai, kuriuose įvairios spalvos, įvairūs kvapai yra nejaukus vaikams. Jie nežino, ko tikėtis ir kaip elgtis. Todėl visiškai normalu, kad mes su vaiku pakalbame prieš renginį, koks tas renginys bus, ko mes tikimės. Jeigu jūs niekada nesate buvę bažnyčioje ir staiga einate į bažnyčią, kurioje ypatingai apsirengęs kunigas, groja vargonai, smilkalų kvapas, tai normalu, kad vaikas gali apsisukti ir kiek tik įmanoma nešti kudašį iš tos bažnyčios. Jeigu vaikas nori prisiglausti prie jūsų, atsisėsti šalia, leiskite. Tegul būna netoliese, truputėlį. Pavyzdžiui, jeigu šventės metu vaikam yra padengtas atskiras stalas, tai geriau jūs nueikite su vaiku prie vaikų stalo ir pamažu atitolkite. Tais vaikai nemėgsta dalyvauti darželio ar mokyklų šventėse. Mes vis dar siaubingai dėl to nervinamės ir jaudinamės, kai čia mano vaikas nedalyvauja šventėje, kurioje tiek ruošiasi, o aš pasiruošiau fotoaparatą, pasiruošiau kamerą ir dabar neturėsiu ką parodyti seneliams ir kaimynams susėdę prie kalėdinio stalo. Vaikai mėgsta būti dėmesio centre. Tačiau atsidurti tokio dėmesio centre yra baugu. Vaikas nenori suklysti, jam yra nejauku, jam galbūt netgi gėda ir jis negali įvardinti savo baimės. Net jeigu ir gali, galbūt jis nenori, ypač jeigu jau yra 4-5 metų, jam nemalonu, kad jis taip jaučiasi. Kaip jūs galite padėti? Kalbėkite su vaiku apie šventę prieš. Paprašykite, kad jums pakoncertuotų. Pavyzdžiui, vonioje, kur prisileidžiate daug putų, pasiema šampūno butelį kaip mikrofoną ir sau dainuoja.
pasidžiaukite vaiku. Pasakykite, kad jūs džiaugsitės net ir tada, jeigu jis užmirš absoliučiai visus žodžius. Taip pat pasakykite, kad jūs juo ar ją didžiuositės net ir tada, jeigu jis visiškai nedalyvaus, o sėdės jums ant kelių. Nėra esmė, ar vaikas dalyvaus ar ne. Kai mes kalbame apie iki mokyklinį amžių, esmė yra procesas. Esmė yra ruošimas, jis bus lygiai toks pat laimingas ir džiugus, sėdėdamas jums ant kelių, nes jis savo mintise dainuos tas dainas ir viską repetuos ir jausis tos šventės dalimi. Na, suprantu jūsų apmaudą ir man, na, kaip ir šiek tiek gaila jūsų, kad neturėsite to įrašo ir negalėsite pasidžiaugti, bet supraskite, kad stumimas ir prievarta grįžta bumerangu, o švelnus paskatinimas daro stebuklus. Kaip vaiką apskritai pratinti prie socialinių situacijų, tai leiskite jam atsiliepti jūsų telefonu ir pasakyti, mama dabar negali atsiliepti, nes, na, tarkime, kalba kitu telefonu, arba tėtis negali atsiliepti, nes kaip tik kepa mums kiaušinienė. Leiskite vaikui pačiam užsisakyti savo maistą restorane. Leiskite vaikui sumokėti parduotuvėje. Paprašykite, kad vaikas paskambintų savo draugo mamai, nes nori susitikti po darželio arba mokyklos. Paskatinkite vaiką pasakyti prašau ir ačiū nepažįstamiesiems. Jeigu jūs esate nepaprastai kuklus žmogus, gali būti, kad tai yra jūsų vaikas. Ir jis yra lygiai toks pat kuklus kaip ir jūs. Ar yra tarp to ryšys? Na, vis dėlto yra manoma, kad yra tas vadinamas kuklumo genas. Bet tai nereiškia, kad ir jūsų vaikas bus lygiai toks pat kuklus. Reikia atsižvelgti į vaiką, į jo individualius ypatumus. Jeigu abu vaiko tėvai yra nepaprastai drąsūs, tai dažnai iki 7 metų ir vaikas išauga tą kuklumą. Nepamirškite taip pat ir to, kad pirmieji ir svarbiausi vaiko mokytojai esame mes, tėvai. Iki mokyklinio amžiaus vaikai mus stebi ir mokosi. Jeigu mes nedrįstame kažkam paskambinti, su kažkuo pakalbėti, jeigu mes patys balame, raudonuojame ir mėlynuojame, kai reikia paprašyti, užsisakyti arba padėkoti, tai natūralu, kad tai daro ir mūsų vaikas. Tai visų pirma, jeigu norime, kad mūsų vaikas įveiktų kuklumą, reikia mums jį įveikti patiems. O kai kalbame apie 1,5 metų vaikelį, tai jis yra dar labai, labai, labai mažas ir jam viskas šiame gyvenime dar yra prieš akis. Tai tiesiog daugiau apkabinkite, daugiau savo pavyzdžių rodykite tą elgesį, kurį norėtumėte matyti ir savo vaike. Ir nuoširdžiai linkiu jums sėkmės.